Sveiki, brangūs traukiniautojai, sveiki visi mylintys traukinius, sveikinuosi su jumis iš pačios turbūt gražiausios geležinkelio stoties ir tai yra Marijampolė. Šiandieną kelionė trumpa, važiuosiu iki Kazlų Rūdos, nesu buvęs šiame miestelyje, bet norėčiau jį aplankyti, pažiūrėti, kas jame yra gražaus ir po to jau grįšiu atgal į Marijampolę. Mano traukinys už pusvalandžio, o dabar galima apžiūrėti šią gražią Marijampolės geležinkelio stotį. Papasakosiu šiek tiek istorijos, nes ši stotis tikrai kad turi savo istoriją. Užeisiu dabar į šią geležinkelio stotį, pažiūrėsiu, koks vidus, jinai yra atnaujinta. Atnaujinimas vyko 96 ar 7 metais ir išlaikiusi stilių 25 metų. Stočiai šiais metais sukako 100 metų, lygiai 100 metų, kada ji buvo pastatyta. Marijampolės traukinių stotis savo puošnumu ir įstabumu traukia kiekvieno praeivio akį, kadangi tai vienas iš gražiausių ir didelę architektūrinę vertę turinčių pastatų mieste. Čia nuo senųjų prieškario laikų išlikusi bilietų kasa, keleivių laukimo salė su dideliais suolais. Geležinkelio stoties kompleksas buvo pastatytas nutiesus trumpą 59 km geležinkelio atšaką Kazlų Rūda Šeštokai. Ta atšaka buvo nutiesta 1921-24 metais. Ką tik atgavus nepriklausomybę, Lietuva jau sugebėjo tiesti geležinkelį ir gana labai greitai jį nutiesė. Nutiesus šį ruožą pagal inžinieriaus Edmundo Friko projektą buvo pastatyta Marijampolės geležinkelio stotis, kuri yra laikoma viena gražiausių Lietuvoje. Marijampolės geležinkelio stoties kompleksas pirmoji pastatyta geležinkelio stotis nepriklausomoje Lietuvoje. Garsas apie Marijampolės geležinkelio stotį sklisti pradėjo dar jos nepastačius. Buvo spausdinami atvirukai su įvairių fotografų užfiksuotais dar tik statomo ar jau pastatyto pastato vaizdais. Spaudoje mirgėjo įvairios žinutės ne tik apie stoties prabangą, bet ir apie didžiulės statyboms skirtas lėšas ar statybų eigos sunkumus. Papasakosiu jums įdomią istoriją, kurią radau iš Marijampolės geležinkelio stoties apie vėžiukus. Na tai tie patys taksistai ir tuomet buvo, kaip dabar vat yra taksistai. Tai pas mus jau dabar Lietuvoje to nebėra, bet keliaujant kitose šalyse taip pat yra taip nutikę, kaip ir vienam keliautojui nutiko šioje Marijampolės geležinkelio stotyje. Marijampolės geležinkelio stotyje vežikai už rankų tempdavo klientus į savo transporto priemonės. Anot 1932 metų žinutės spaudoje, vos tik atvykus traukiniu į Marijampolės geležinkelio stotį, geruoju iš stoties neišeisi. Čia netrukus apsupa keleiviai būrys vyrų. Vieni traukia iš rankų daiktus, kiti griebia už rankovės ir pradeda tempti į savo pusę. Pasirodo, tie vyrai tai vėžikai, o visa tai, kaip jie elgiasi su klientais, tai tik jų tarpusavio konkurencija. Tokio elgesio galima išvengti, jeigu keleivis turi stipresnius raumenis, rašo laikraštyje, arba labai gudrią galvą. Neseniai vienas Amerikos lietuvis atvyko į Marijampolę. Vos tik išlipo iš traukinio, pajuto, kad kažkas iš rankų ištraukė lagaminą. Nustebo ir pradėjo dairytis. Už 20 metrų išvydo du vyrus, nepasidalinančius tuo pačiu jo lagaminu. Kol jis stebėjosi, kuo visa tai baigsis, kažkas čiupo jį už rankos ir pradėjo tempti. Amerikietis ėmė ir suriko: "Sustokit rupūžės, nes nušausiu." Tas labai gerai paveikė. Daugiau jo jau nevilko. Atnešė lagaminą ir pradėjo gražiai tildyti. "Ponas, kam pyktis? Mes tik norėjome jūs į miestą nuvežti." Tas pats panašiai man buvo ir Varnos mieste, Bulgarijoje. Tik išlipus iš traukinio, atvykus iškart prišoko vyras, kuris primiktinai siūlino mane nuvežti į tam tikrą vietą. Nežinau, jisai turbūt pastebėjo, kad aš esu ne vietinis, jie kažkaip tai pastebi
šį bruožą ir tiesiog tempė mane perono už rankovės paėmęs, kad einam į mano taksi. Negana to, kitas dar priėjo vyras, kuris siūlė primiktinai pasikeisti pinigus, kad iš čia vietoj iškeis ir taip toliau. Tai aišku būtų apgavystė ir aš būčiau labai stipriai nukentėjęs, o tas taksistas greičiausiai būtų paėmęs didelę pinigų sumą už tą kelionę. Tai jau aš, kadangi tuo metu buvau šiek tiek jau patyręs toks keliautojas ir panašių situacijų buvau daug girdėjęs ir panašių esu patyręs ir anksčiau, tai be jokių problemų išsisukau, tiesiog ignoruoji bet kokias kalbas, nesileidai į kalbas, o geriausia pradedi su juo kalbėti svetimą kalbą, lietuviškai, ir tuomet labai greitai viskas pasibaigia, nes svetima kalba juos atbaido labiausiai. Jie nežino, kaip susikalbėti, jie bando kalbėti angliškai, bet tu kalbi tiesiog į tai atsakai lietuviškai, kad man nereikia jūsų paslaugų, mandagiai atsakai ir jisai tiesiog tave greitai palieka ir ieško kitos aukos. Aš atsiprašau dėl garso kokybės, jeigu ji nėra tokia gera, labai stipriai sninga ir nesinori jungti mikrofoną, kuris bijo drėgmės ir gali to sugesti. Tai tikiuosi, dėl to jūs labai stipriai nesupyksite, o jums parodysiu vagoną, kuris yra autentiškas vagonas, kuriuo tremdavo lietuvius, mūsų tautiečius į Sibirą. Tuos laikus mena senas medinis vagonas ir paminklas tremtiniams. Turbūt vienintelis vagonas, kurį galima apžiūrėti. Ne, vis dėlto uždarytos durys. Šios yra tokis prievagonis, nežinau kaip jis vadinasi, gal čia koks galėdavo būti kareivis, kuris saugodavo vežamus į tremtį lietuvius. Baisi mūsų Lietuvos istorija, labai liūdna, daug esame iškentėję praeityje, ne mes, bet mūsų protėviai, mūsų tėvai, seneliai, proseneliai. Netgi ir dabar dar yra gyvųjų, kurie tai patyrė. Ir yra pastatytas kovojusiems už Lietuvos laisvę, žuvusiems, nukankintiems, mirusiems atminti. Toks yra paminklas. Prie perono laukia štai toks nedidelis vieno vagono traukinukas, o toks neilgas. Turbūt jis yra labai ekonomiškas. Pats laikas užsiimti vietą, kokią geresnė, jau durys atidarytos, galima lipti į traukinį. Pačiame vagono gale įsitaisiau. Žmonių kol kas nėra daug. Sveiki, mėly keleiviai, su jumis sveikinas traukinio mašinistas Justas Keliones. Metu slidės kelion pradės Linas, linkiu malonios kelionės. Kita stotis Vinčai. Next station Vinčai.
Štai aš ir Kazlų Rūdoje, kelionė labai trumpa ir greita. Ir palydėsiu traukinį į Kauną, šį mažą traukinuką. Kazlų Rūdos geležinkelio stotis turi taip pat labai įdomią savo istoriją. Ir Kazlų Rūdoje yra dvi geležinkelio stotys. Viena yra sena. Štai šis medinis pastatas geltonas. Ir yra nauja. Štai nauja. Pradėsiu nuo senos geležinkelio stoties. Papasakosiu šiek tiek istorijos, kuri taip pat labai įdomi. Kazlų Rūdos geležinkelio stotis yra seniausias pastatas išlikęs Kazlų Rūdoje. Stotis pastatyta 1861 metais už 2 kilometrų nuo tuo metu buvusio Kazlų Rūdos kaimo prie geležinkelio Lentvaris Virbalis. Iki Pirmojo pasaulinio karo Kazlų Rūdoje be geležinkelio stoties pastato buvo apie 11 sodybų. Miesto augimas ir plėtra prasidėjo nuo 1923 metų, jau kada buvo Lietuvos nepriklausomybė atkurta, kuomet Kazlų Rūdos geležinkelio stotis buvo sujungta su Marijampole, Kalvarija ir Alytumi. Sename lietuviškame laikraštyje Lietuva, kuris spausdintas 1924 metais, rašo, kad pirmadieniais ir ketvirtadieniais prie geležinkelio stoties vyko jomarkai. Aš kada perskaičiau apie tai, kad vyko jomarkai, tai net pasitikslinau, ką šis žodis reiškia, nes jomarkai kažkaip jau mūsų laikais nėra vartojamas žodis, o gal ir yra, aš nežinau, bet bent jau mano leksikone tai tokio žodžio nebuvo. Bet man labai patiko šis žodis jomarkai. Na ir kiek supratau, tai tokia kaip turgaus aikštė, tai kas buvo pardavinėjama, kur vyko žmonių sambūris. Tuo metu tai buvo žodis jomarkai. Ketvirtajame dešimtmetyje Kazlų Rūda pasikeitė net pažįstamai ir tapo neoficialiu Lietuvos kurortu. Iš rašytinių šaltinių žinome, kad atostogauti į Kazlų Rūdą atvykdavo poilsiautojai iš Marijampolės, Virbalio, Vilkaviškio ir Kauno. Sakoma, kad kiekvieną sekmadienį į Kazlų Rūdą iš Kauno atvykdavo vienadieniai nuotykių ieškotojai, megzdavo romantiškas pažintis, kvėpuodavo pušynais, grybaudavo ir uogaudavo. Tuo metu savivaldybė perėmė ir pradėjo tvarkyti miesto parką, įrengė viešuosius tualetus, pastatė suoliukų. Pasimatymai ir susitikimai buvo skiriami stoties perone. Vakarais šimtai žmonių sutikdavo ar palydėdavo kiekvieną traukinį. Šiuo metu senojoje Kazlų Rūdos geležinkelio stotyje veikia miesto baras Peronas, kuris, kaip ir ankstesniais laikais, tampa miesto gyventojų ir jos svečių susitikimų ir pasimatymų vieta. Nežinau, ar atidaryta. Šioje stotyje yra įsikūręs baras pavadinimu Peronas. Pažiūrėsiu, ar veikia, ar dirba. Baras Peronas jau rašo mums 1 metai. Taip išeina, visai neseniai įsikūręs yra. Užeisiu, pažiūrėsiu, ar dirba. Ne, nedirba. Dar tik tais yra kiek po 10:20. Ir šiandien darbo diena. Tai greičiausia, kad nuo vėliau dirba, bet nemačiau jokios iškabos, nuo kada atidaro. Sveiki atvykę į Kazlų Rūdą. Įdomi tokia taksofono būdelė yra. Tai meno kūrinys. Tokie meno kūriniai šioje
taksofono būdelėje. Pačio taksofono tai nėra, tik parašyta, kas tokia tapytoja Audronė Petrašiūnaitė. Apžvelgėme istoriją Kazlų Rūdos geležinkelio, dabar užeikime į naująją geležinkelio stotį ir pažiūrėkime, kaip jie atrodo iš vidaus. Kas gerai, kad stotis neužrakinta, prieinama visiems keliautojams, galima pabūti, kad toks blogas oras kaip šiandien. Yra veikiantis tualetas stotyje, kas labai gerai, nuostabi nauja stotis. Nu ir uždūmino tie lokomotyvai, dizeliai. Visur atrodo kaip stiprus dabar rūkas aplink šią geležinkelio stotį. Einu šiek tiek toliau nuo jos, pasivaikščiosiu truputį po Kazlų Rūdą ir tada lauksiu traukinio šioje nuostabioje geležinkelio stotyje. Lauksiu traukinio atgal į Marijampolę. Masinių trėmimų metu senosios Kazlų Rūdos geležinkelio stoties į Sibirą buvo ištremta daug Suvalkijos krašto gyventojų. Atminti tremties aukas atidengtas paminklas šalia senosios geležinkelio stoties. Koks yra paminklo simboliškumas, bėgiai padaryti ir tie bėgiai veda į skausmą. Tai akmuo vaizduojantis, kiek įžiūrau, kad apkabintas vaikas motinos, dabar apsnigtas veidas, kuriame matytųsi skausmo išraiška. Yra taip pat ir žvakučių. Nei vienas miestas, nei vienas net miestelis šios lemties negalėjo išvengti. Kur tik tais nenuvažiuoja Lietuvoje, visur tas pats, visur kančios yra istorija. Yra netgi tokių išlikusių dar senų pastatų. Štai pavyzdžiui, ši kažkokia būdelė ir tas medinis pastatas. Kiek žinau, kad Kazlų Rūdoje yra nemažai medinių pastatų išlikusių dar nuo tarpukario laikų. Kazlų Rūda nedidelis, bet jaukus miestas, kuris ir toliau sparčiai auga, tobulėja ir keičiasi. Tai vienas iš nedaugelio Lietuvos miestų galinčių pasigirti išsaugotą medinę architektūrą ir neatsitiktinai, juk tai miškų kraštas, kurį supa trečias pagal plotą mūsų šalies miškų masyvas. Pažiūrėkite, koks gražus viadukas pastatytas per geležinkelį. Su tokiu netgi yra užlipimų, kur gali ir neįgalieji per jį keltis. Užlipus ant šio tilto yra meno galerija, kuri yra profesionalių menininkų papuošta. Einant tamsoje per šį tiltą jis būna apšviestas ir ta meno galerija labai gražiai atrodo. Bet ir dabar galima pasigėrėti tuo, kas čia yra. Labai gražūs paveikslai ir jie yra ir iš vienos pusės, ir iš kitos. Taigi einant į vieną pusę matai vienus gražius vaizdus, einant atgal jau matai kitus gražius vaizdus. Ir netgi galima pasižiūrėti į geležinkelį, kas man labai ir patinka, iš aukštai žiūrėti į traukinius. Ir tokia graži Kazlų Rūda.
svarbu, kad oras filmavimui nėra labai gerai tinkantis, bet aš labai džiaugiuosi aplankęs šį miestelį. Borisevičiaus gatve einant, prie kiekvieno stulpo yra prikabinti tokie paveikslai, meno kūriniai. Kokių senų yra namų išlikusių Kazlų Rūdoje. Šis namas priklausė, jame gyveno kompozitorius Rimvydas Žygaitis. Lietuvos muzikų sąjungos prezidentas, profesorius. Kazlų Rūdoje taip pat gimė ir Lietuvos prezidentas Grinius. Jo tėviškė, nežinau, ar pačiame miestelėje, ar kažkur netoli, kažkokiam tai kaime lygtais. Tai netgi yra Griniui skirta skulptūra Kazlų Rūdos parke. Kazlų Rūdos bažnyčia ir šalia bažnyčios yra štai kas, medinis traukinukas. Ir ant pačio traukinuko yra užrašyta Kazlų Rūda. Labai graži miesto puošmena, nuostabu. Vagonai yra sujungti tokiom va grandinėm ir netgi pabėgiai yra mediniai. Ir netgi akmenys yra, kurie būna prie geležinkelio. Viskas tikroviškai padaryta. Visai netoli yra Mėnulio parkas ir pažiūrėkite, kokia graži skulptūra šalia manęs. Štai čia yra Mėnulis. Apsnigtas Mėnulis iš toli atrodo, kaip lyg turėtų šiaurės ašigalį. Jis turi netgi kraterius. Kodėlgi nesidžiaugti viskuo, ką matai įdomaus. Kazlų Rūdoje yra ir stadionas. Kazlų Rūdos senamiestis. Senamiestis daugiausiai medinis. Yra išlikusių senų nuotraukų iš šio senamiesčio. Tai tikrai buvo labai populiari susibūrimų vieta. Ir visur va gatvėse yra tokie iškabinti meno kūriniai. Kazio Griniaus biustas, buvęs Lietuvos prezidentas. Trumpai jisai pabuvo prezidentu ir per perversmą Smetona nuvertė jį. Mirė Amerikoje 1950 metais. Gerai, kad buvo Amerikoje, nes jeigu būtų buvęs Lietuvoje, tai atėjus okupaciniai valdžiai būtų irgi ištremtas, kaip ir buvo kitas Lietuvos prezidentas Stulginskis,
kuris buvo ištremtas į Sovietų sąjungą. Jis išgyveno tremtį, grįžęs Stulginskis dar gyveno Kaune, ten ir mirė. Grįžau į geležinkelio stotį, man dar laiko iki traukinio beveik 2 valandos. Labai greitai apėjau pagrindinės gatves Kazlų Rūdos. Patiko man šis miestelis, toks tikrai labai malonus ir daug visokiausių gražių pastatų yra, labai tvarkingos gatvės. Štai parašyta 14:3, traukinys į Krokuvą ir mano traukinys tik 14:42. Kažkaip daugiau laiko užsimečiau, kad pabūti Kazlų Rūdoje, bet aš beveik viską apėjau per 1,5 valandos, gal 2 valandas užtrukau. Nieko baisaus, pabūsiu stotyje, man patinka būti geležinkelio stotyse ir stebėsiu traukinius pravažiuojančius. Pravažiuos Kybartai traukinys 12:19, tai jau neužilgo, už 20 virš minučių, tada į Kauną. Bus įdomu pažiūrėti. Ką tik neseniai vėl pravažiavo traukinys iš Rusijos, kuris važiuoja, kiek supratau, į tą pusę nuvažiavo, tai turbūt į Kaliningradą, ne iš Kaliningrado. Nespėjau nufilmuoti, buvau stotyje, niekas nieko nepraneša, tik tais girdžiu, kad važiuoja traukinys ir matau, kad rusiški vagonai labai greitai jisai pravažiavo. Tai net nespėjau prišokti. Atvažiuoja traukinukas į Kybartus. Atvažiuoja traukinys Vilnius-Mockava. Prieš man išvykstant iš Kazlų Rūdos yra galimybė pamatyti šį traukinį. Iš esmės galėjau ir aš šitų traukinių važiuoti iki Marijampolės, bet galvojau, kad nespėsiu čia visko apžiūrėti Kazlų Rūdoje, tai pasirinkau sekantį, kuris bus. Ir jau sekantis traukinys į Marijampolę iš Kauno bus mano, su kuriuo aš ir grįšiu. Liko dar apie 40 minučių pabūti geležinkelio stotyje. Na kągi, atvyksta mano pupsikas, traukinukas ir važiuoju atgal į Marijampolę. Kita stotelė Vilkaviškė. Next stop, Vilkaviškė. Na štai, brangus traukiniautojai, aš jau Marijampolėje ir atsisveikinu su jumis. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Ačiū visiems, kurie komentuojate. Iki kito traukinio. Likite sveiki. Iki.